Эй! Чинг-чинг-чонг, what the fuck are you doing, sir? Стоять нахуй! Блядь, надо срывать, а до утра! Дрифто! Ой, Айна, героина, лобай героя. Улетишь дрифтово. Эль дрифто! Kas juokingiausia, į Edgos komentarą pažiūrėjau. Blamba dabar jeigu mirsiu, vėl viską nuo pražių, reikia kurmi nemirti. Хуй, kaip gražu, блядь. We barbecuing in your underwears? Yeah. Can I come in? А кас тава хатой, тевый? Мана хата ты сидягус, аж fucking бомжас, бят кас че пер интерьерас? Nice, ain't it? What the hell happened to this place? Кас бита тау дарасе? Галим алу ир виса кита ишгерт, кашко ишгерт ман гивибе рейке. Трупатука рейке гивибе. О, виски. Good evening. Good evening. Бляд шауда! Kurva gerėja, supistas alkoholikas. Žmonės, negerkit, blėt, nieko. Nevartokit alkoholio, štai kodėl. Ekranės, priežastis buvo jūsų ekranose. Ban. Va taip, patau, motherfuckerė. Vis tiek maktelim, truputuką, nu žinot. Iš karto mes gert negalim, gali širdis sustot. Tai va, mes irgi tokie pat principų naudojamės. O kūl, o blėt kokia poza. O hello lady boy. Ananananana. Blėt Lukašenka. A jams, ja vam sičias pakažu. Face eating on Lukašenka. Randuotas pimpalas. Siaubo trileris. Kino ekranas, jau greitai. Aš turistas esu. O, negyvas žmogus į kolekciją. Aš ligonis, vapšė esu. Vėliat, kaip blogai nuskambėjo, bet taip, žaidime aš ligonis, aš nebe fucking apsauginis. Ryžuoklė, blek, Inga Valinskė, neateik. Čia turėk fucking bėdą. Bum. Va, prašau. Laiką dabar, prašyčiau laiką. Laikas, mešinam? Žinau, kad kažkas buvo nepaspaudęs. Nu, apsisuk, blėt, česnoką parodyk. Kur mi tai neparodo česnoką? Česnokas, česnokas, the greatest. Urjodai, jūs dar, blėt, paminėsit blogam kontekste pas jūsų nakai. Urjodai, jūs dar mani paminėsit blogam kontekste. Žinot, už ką dabar žaidžiu? Gaila, negaliu į priekį pasižiūrėti, arba gal yra koks mygtukas, bet tiesiog nežinau to mygtuką. Pagalvokit už ką. Lietuvos atlikėjas, garsus, žinau, kad jie ir žiau į labai labai mėgstąją muziką. What the fucking Kučinskas, taip, Dovi, taip, tikrai taip. Edmunduk, su visa derama pagarba, taigi hitmanas jėga gerai. Kodėl tai yra blogas kontekstas? Va, prašau, Kučinskai, pažiūrėkit, nusraminkit. Some nice chestnut, you know? Ar šita labiau? Ir ką jūs ginblau? Ką aš padariau? Už tai, kad česnoką žiūrėjau, mane šaudyti reikia. Nu ką tu darai, ne, hitmanai? Dragink šitą lavoną, davai, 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 davai. Krisk, drop, šok pats, šok, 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 davai, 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 davai. Maladiec, maladiec, hitman, I love you, nahui. Noriu nuo tavęs vaikų, blėt. Noriu nuo tavęs vaikų, blėt. Davai. Jihu. Ever moktel headshotą? Pizda nepataikiu, o eik tu na nubas. Supisau misiją, suka. Thanks for the ride, Nico. Call me soon, yes? Jo, paskambinsiu. I'm sorry, but that is mine. You really should not be doing this. Nu čia dirbi, žasinė. Misija neusimal. Gražiai, kultūringai važiuot. Davai, Piper. Nešok tik tai durnė ledas pa...
Галва просискель. This is Sparta! Спистил кино. Все, тебе ячу лабай, лівінош. Галю ant asilą išbandyti ir vėl mirsiu. Asiliukas nieko asmeniško, turėk bėdą. Hačia! Ponas asilas. I a, motherfuckeri. Tėvai. Nu tai kurmi, aš asilas. Aš negaliu asilui pataikyti, normalu. Du asilai pyznasi. Ei, tenais neik prie to tėvo. Kurio ten jo stogas, ane? Ir dabar kimanis. Ei, no, ne, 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 ne. Baik, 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 ne, aš atsiprašau. Nežudyk manęs, blėt, nu ką aš tau padariau. Aš nebeliesiu asilų daugiau gyvenime, tėvai, nebežudyk. Atskambink, žasukas. Kuri mesilas, kaziolas pasiskundė. Supisa mane, kai asilas, zaibys. Viskas gerai, nieko tu nematai. Žie, 3, 2, 1, karate, duok tu jam. Matot per šalmą, bičiukas nemato, viskas gerai čia. Viskas be panikos, viskas pagal motherfucking planą. O, blėt, kamazas. Pizda kamazui, va taip va. Nu tai kurmė, tai tu žasukas. Antra. Uhu. Uhu. What the fuck is čia buvo? Ir plane was shoot down. No shit, Captain Pikachu, блядь, matau, kad pizda lėktuvai. Su kajytėm. Trrrr, блядь. Gražuolis. Are you fucking blind? You can't see me! Fuck you! Debilė! Pirmą kartą gyvenime toks feilas mafijai. Kas čia yra? Tai visio, pripratau prie šitas raketos be panikos kultūringai. Lai paimsim į pirmą vietą. Bet žiūrėk, mankas pasiklovęs. Bajorai, žiūrėk, gali užtakinti manką Discord'e ir pasakyti, kad stream ateito. Netsvirsk. Nesakyk, nachui, tegul neateina, feilą pamatys. Eich, tu nachui, nubas, kodėl aš užsišneku? Vėl per naują važiuotą, you fucking kidding me. Ho, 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 ho. Labas, teta. Blėt, kaip jai patogiai perverdyti teleportationtis. Į bet kurią chatą, blėt. Kaip norėčiau tokią prikolą. Įsivaizduokit va dabar, blėt, va. Per čia va, nachui, išlendu per jūsų ekraną, nachui. Įsivaizduokit, blėt, greit. Ką tu, tėvai? Laiką paspaudį, ar išlys man pilnai?